Labas rytas, krepšinio draugai. Mes keliamės čia į Kauno Žalgirio areną, kur šiandien jaunieji žalgiriečiai pradės kovą Eurolygos jaunimo atrankos turnyre. Ir jų varžovas šiandien yra išskirtinė komanda. Žalgiris ir CSKA turi tikrai ilgą istoriją, tiek kalbant apie tų jau tikrų vyrų krepšinį, tiek kalbant galų gale ir apie jaunimą. Nes jis tik, kaip sako, dar yra toks Žalgirio šūkis iš kartos į kartą. Ir tikrai manau, kad tie jaunieji Žalgirio krepšininkai jaučia, kad CSKA yra išskirtinis varžovas. Ir šiandien štai šią transliaciją sportotv.lt pradeda savotišką Eurolygos jaunimo turnyro maratoną. Šiandien jūs galėsite tiesiogiai stebėti netgi tris rungtynes. Ir to taip pat trys mačai tiesiogiai, kadangi rodysime visas Žalgirio ir taip pat Lietuvos ryto jaunimo komandų dvikovas atrankos turnyre. Na, paskui priklausomai, kaip seksis komandoms, ar jos pateks ir kovos dėl apdovanojimo ar ne, paskui numatomas turbūt ir dar kelios transliacijos. Tai yra visos jaunosios Europos ateities krepšinio žvaigždės vienoje vietoje. Ir tris dienas vyks šis turnyras. Aštuonios komandos yra čia atvykusios į Kauną, pasiskirstytos jos į dvi grupės. Ir šioje A grupėje žaidžia Prahos Future Stars ir Ludvigsburgo Porsche Basketball Academy, bei taip pat Žalgiris Kaunas bei Moskvos CSKA. Ir labai paprastai yra turnyro sistema. Kiekvienos grupės laimėtojai susikaus iš karto finale. Kiekvienos grupės antros vietos komandos susitiks kovoje dėl bronzos. Na, tuo tarpu kitom komandom kovoti dėl apdovanojimo nepavyks, taip kad tikrai kiekvienų rungtynių kaina yra labai labai didelė. Kiekvienai tiek kitai komandai šias rungtynės ir apskritai visą šią dieną su jumis kartu būsiu aš, sporto komentatorius Paulius Jekelis ir komandų penketai. Atrodo taip, Žuklevičius, Žemaitis, Martynas Varnas, Echodas bei Mažionis, o CSKA Gavrilovas, Maleiko, Štaratėlis, Morozovas bei Jedelkinas. Ir komandų startiniai penketukai ant parketo, pirmasis prasiveržimas šiose rungtynėse. Ir Raimondas Žuklevičius atidaro savo komandos taškų sąskaitę ir pelno pirmuosius taškus šiose rungtynėse. Labai jauni krepšininkai rungtyniauja šiame atrankos turnyre, tačiau jeigu žiūrėsime istoriją, tai čia yra žaidusios labai labai ryškios žvaigždės, be jokios abejonės. Ir tas pats Milošas Teodosičius ir tų vardų, tiesiog pavardžių, galima būtų minėti daug, daug ir labai daug. Ir galima sakyti, kad dauguma tų krepšininkų, kurie dabar žaidžia Lietuvos krepšinio, ne Lietuvos, o žinoma, Europos krepšinio elite, jie, galima sakyti, pirmus tokius savo rimtus žingsnius žengia, galbūt būtent ir štai šiame turnyre. O tuo tarpu žalgiriečiai labai aktyviai pradėjo rungtynes ir kol kas jie atrodo geriau už savo varžovus. Reikia tiesiog palinkėti, kad ir toliau jie taip sėkmingai žaistų. Regionų krepšinio lygoje žaidžia iš esmės didžioji dalis šių krepšininkų. Jaunieji, taip sakant, žalgiriečiai, jaunieji saboniukai. Kadangi Žalgirio dubleriai žaidžia nacionalinėje krepšinio lygoje, pirma komanda žaidžia Lietuvos krepšinio lygoje. Na, tuo tarpu štai šis jaunimas, kurį matote čia, regionų krepšinio lygoje, ir tikrai yra daug įdomių krepšininkų. 96-97 metų gimimo yra visi žalgiriečiai, yra trys jaunesni krepšininkai, Justinas Varnas ir Martynas Echodas, jie visi gimė 97 metais. Na, tuo tarpu visi kiti likusi komanda yra gimusi 96 metais. Čia puikos perdavimas po krepšius. Ir Martynas Echodas iš viršaus įspūdingai krauna kamuolį krepšį. Vienas iš komandos lyderių nebejotinai 2 m 4 cm ūgio krepšininkas. Ir dabar sulaukęs gero perdavimo, jis iš karto kala kamuolį į krepšį iš viršaus ir įtvirtina Žalgirio pranašumą 6-4. Žalgiris šiandien vakare žais dar vienos rungtynės, prieš jas bus ir oficialiai atidarimo ceremonija, kadangi turbūt nebūtų ypatingai protinga atidarimo ceremoniją rengti prieš tai šį mačą, nes natūralu, jog rungtynės vyksta anksti ryte ir žiūrovo vakare tikrai susirinks kur kas daugiau, bet paprasčiausiai laiko nėra daug ir tiesiog nuo ryto iki vakaro vyksta kovas čia Žalgirio arenoje ir iš tikrųjų tikrai visus kviečiu, net jeigu dabar apsimiegojo prie savo kompiuterio ekranų stebite štai šį mačą, tikrai kviečiu apsilankyti Žalgirio arenoje, nes čia galite pamatyti daug jaunų talentų, galite galų gale pamatyti dvi Lietuvos talentingas perspektyvės komandas, tai Žalgirį ir Lietuvos rytą, nežinau, jeigu yra brolių Latvijų fanų, žaidžia ir tas pats Rygos VF klubas, taip kad tikrai viskas čia labai labai įdomu. Kitas dalykas, komandų pajėgumai čia nereikia žiūrėti į tai, kaip tos pagrindinės, tarkim, komandos žaidžia toje pačioje Eurolygoje, nes jaunime visiškai yra truputį kitaip viskas. Tarkim, tie patys čekai, nu jie, na, sakykime, Europos mastu. Oi, oi, oi! Koks dėjimas Martynas Varnas. Oi, siunčia rusas dabar tiesiog namo tokių dėjimų.
neleidžia visiškai net nieko papasakoti. Jaunieji žalgiriečiai įspūdingai pradėjo šias rungtynes ir jau matėme ne vieną superinį tiesiog dėjimą. Rusai tuo tarpu irgi atsako savo prasiveržimu. Ir dabar pavyksta Vladislavui Starateliovui pelnyti du taškus su pražanga. Tai va, pabaigsiu mintį, tikrai nereikia žiūrėti tą didį krepšinį, nes vis tik jaunimas yra atskira istorija ir tarkim tie patys čekai nuolatos gerai žaidžia, būtent jauname amžyje. Gerai žaidžia ir paskui čekai, bet, sakykime, Eurolygos mastais, tarkim, kažkokios super komandos jie neturi. Nuo to tarpo jaunimas tikrai Future Stars, su kuriais žalgiriečiams teks irgi susigrumti grupėje. Tikrai labai, labai pajėgi komanda. Kokia žalgiriečiai drąsiai pradėjo šias rungtynės, gražų krepšinį demonstruoja, čia metimas iš toli. Deja, pataikyti nepavyksta, bet kaip kovoja. Martynas Echodas po krepšiu, kamuolį nusiemantis, o paskui jau varžovai pradeda savo greitą ataką. Reidas po krepšiu, viską gerai dabar darė. Tas pats Vladislavas Staraltėlėvas. Tačiau pataikyti iš pokrepšio jam nepavyksta ir dar vienas šansas žalgiriui suriegsti savo išpuolį. Raimondas Žuklevičius, būtent jis su kamuoliu, būtent jis į žaidėjo pareigas atlieka. 1,87 cm ūkio krepšininkas, šie žalgiriečiai dar kartą meta iš toli ir 3 taškai. Martynas Varnas, kol kas gerai pradėjo šias rungtynes. Ir žalgiris pirmauja 12-6. Visai nemažai žiūrovų, aš sakyčiau, kaip tokiam ankstyviam laikui susirinko čia Kauno Žalgirio arenoje. Esu kažkaip įpratęs sakyti, kad šį vakarą, arba sveikintis labą dieną, šiandien teko sakyti labas rytas jums. O rytoj labas rytas ištarsiu dar anksčiau, kadangi jau 9 valandą ryto bus pirmoji transliacija tiesiogiai per sportotv.lt. Kartais dėl krepšinio tenka aukotis, kas be ko ir miegas palauks. Kai štai toks smagus jaunimo turnyras, taip be jokios abejonės, tai yra prioritetas ir ir galima tikrai atsikelti anksčiau, kas be ko. Dabar pražanga. Nenori su to sutikti. Raimondas Žuklevičius. Tačiau pasirinkimo jis neturi. Ir prie baudų metimų linijos Aleksandras Gavrilovas. 1,93 cm ūgio rusas. Gynėjo pozicijoje jis rungtyniauja. Gali žaisti atakuojančių gynėjų. Iš bedos gali žaisti į žaidėjų. Gali žaisti netgi ir lengvojo krašto polėje. Universalų žaidės pataiko Aleksandras Gavrilovas pirmąjį metimą. Antrasis metimas taipogi yra taiklus ir Žalgirio pranašumas jau tirpsta iki tik tai 2 taškų. Buvo visai neseniai plius 6. Žuklevičius. Čia metimas iš toli. Ir dar kartą Žalgiris pataiko. Puikiai pradėjo šias rungtynes. Kristupas Žemaitis, vienas iš tokių įdomesnių, sakyčiau, Žalgirio krepšininkų. Metimą turi gerą ir iš karto įsūdo dar vieną tritaškį. Žalgiris tikrai smagiai, kol kas žaidžia rungtynį pradžioje. Jaunimas visada žaidžia tokį įdomų krepšinį. Daug bėgimo, daug metimų, daug dėjimų. Noro jie turi labai daug. O ypatingai, kai dar žaidi čia tiesiog žudikas. Martynas Echodas. Ir CSKA komandos trenerių štabas yra priverstas prašyti minutės per traukėlės, matydamas, kas čia darosi. O darosi viskas gerai. Žalgiris pirmauja 17-10. Ir komandų penketukai. Grįžtant parketo šios rungtynės tęsiasi Eurolygos jaunių atrankos turnyras Žalgiris CSKA.
Ir žinoma, kovojama yra dėl kelialapio į Milaną. Ir kaip visada, tas jaunimo Eurolygos finalas, finalinis, sakykime, atrankos etapas, net ne atrankos, jau finalinis etapas vyks tuo pat metu, kai vyks ir vyrų Eurolygos finalo ketvertas, tai yra tokia tradicija ir niekas čia žinoma, kad nesikeis. Visi dalyviai, Žalgiris, SK, Porsche Academy, Future Stars, tai A grupė ir B grupė, Lietuvos Rytas, Kijevo Budivelnikas, Lenkų SMS Scotch bei Rygos VF. Vienos rungtynės šį vakarą jau baigėsi ir jas laimėjo labai užtikrintai Future Stars iš Prahos. 68-49 buvo įveiktas Ludvigsburgo klubas ir ten iš esmės čia, kai dominavo visas rungtynės, buvo vienu metu net ir plus 30. Dar vienas metimas iš vidutinio nuotolio, viską gerai dabar darė Martynas Varnas. Laisvas tiesiog atakavo krepšį iš vidutinio nuotolio, tačiau pataikyti jam nepavyko. Kuo atsakys rusai? Jų prasiveržimas ir metimas tikrai labai netaiklus. Imasi iniciatyvos šiuose rungtynėse ir toliau. Martynas Echodas dar dėjo taškai, tiesiog nesustabdomai žaidžia šis krepšininkas. Puikiai pradėjo rungtynės ir 21-12. Tiesą sakant, iš šono žiūrint, Žalgiris atrodo bent jau man kol kas geresnė komanda. Ir norėtųsi, kad tokį žaidimo tempą žalgiriečiai išlaikytų ir toliau, tada pergalė, manau, niekur nedings. O žinant, kad čia kiekviena pergalė yra labai svarbi. Ir praktiškai, jeigu nori žaisti finale, tai nelabai ir turi teisęs pralaimėti, tai tikrai Žalgiriui būtų labai naudinga pradėti šį turnyrą pergalę. Paskui taip pat po šių rungtynių iš karto vyks dar vienas mačas. Jie taip pat galėsite stebėti tiesiogiai apie sportotv.lt, Lietuvos Rytas prieš Kijevo Budivelniką. O paskui vakare dar ir laukia Žalgiris prieš Ludvigsburgo Porsche komandą. Taip kad trys rungtynės, trys krepšinio transliacijos šį vakarą. Na, reikėtų jau kaip ir nusimti kamuolį ir taip rusams leido žalgiriečiai tris kartus kartuoti metimus. Bet labai gerai, kad kamuolys krepšė taip ir neatsiduria. Bent jau man dėl to nėra nei kiek gaila. Šiandien, manau, mes tikrai galime palaikyti Lietuvos komandas. Ir Martynas Echodas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Martynas Sajus vietoje, jo Echodas šiandien tiesiog nuostabiai žaidžia, jaunasis talentas. 97 metų gimimo. Bet tikrai jau tame pirmajame ketvirtyje jis išsiskyrė savo meistriškumo. Iš viso šiame atrankos turnyre bus sužaista 14 rungtynių. Čia jau įspūdingas, aišku, blokas. Visos rungtynės dar kartą primenu, bus žaidžiama Žalgirio arenoje. Sekmadienį paaiškės galutinai visą rikiuotę, o šiandien ir rytoj būtent grupių turnyro rungtynės žaidžiamas. Antrasis vietos grupės užėmusios komandos kausis dėl trečiosios vietos, o po grupių nugalėtojų finale kausis dėl čempionų vardo ir vienintelio kelialapio į Milaną. Taip kad į Milaną keliaus tik viena komanda ir labai norėtųsi, kad tai būtų arba kauniečiai, arba vilniečiai. Nes savame suprantame, mes palaikome mūsų komandą. Čia viskas labai gerai. Ir metimas iš pokrepšio bei Valentinas Mikalauskas taipogi pasižymi. Pelno du taškus iš pokrepšio. Mažiau nei 3 minutės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Tokia rezultatyvi kova kol kas vyksta. Gražus krepšinis, daug reidų, daug blokų, daug dėjimų. Tokį jaunatvišką entuziazmą mes turbūt ir norime matyti. Ir vien dėl to tikrai verta atvykti į Žalgirio areną. Per 12 metų Eurolygos ir Nike organizuojamame jaunimo turnyre spindėjo daug būsimųjų Europos krepšinio žvaigždžių, tarkim, kaip jau minėjau, Milošas Teodosičius, taip pat Kalnietis, Jonas Mačiulis, Jonas Valančiūnas, Donatas Motiejūnas, Nikola Mirotičius, Bogdanas Bogdanovičius, Lipkevičius, Čižauskas Dimša, na, žodžiu, labai labai daug yra tikrai tau krepšininkų, kurie dabar žaidžia jau didžiojo Eurolygoje ir daro tai sėkmingai. Savo laiku jie žaidė. Aš tai ten, kur dabar žaidžia tie krepšininkai, kuriuos jūs matote ant parketo. Čia metimas netaiklus, tačiau ir toliau plus 11. Svarbiausia tiesiog, žalgiriečiams nepamesti to žaidimo ritmo ir viskas bus gerai. Čia rusai gražiai svaikšto kamuolys, kol kas vienas iš aišku tokių pozityvių dalykų kalbant apie Žalgirį, tai kad varžovai nepataiko iš dėkingų situacijų. Ir iš pokrepšio kartais prameta ir štai taip laisvi iš vidutinio nuotolio šaudo pro šalį, o kalbant apie kauniečius, tai jie dažniausiai tokius šansus vis tik išnaudoja.
8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Metimas per rankas, ne visai galbūt protingas sprendimas. Dabar jau reikia atakuoti ir na, vėlgi viskas buvo atlikta gerai. Praktiškai laisvas metė Martynas Sajus. Tik taip pataikyti nepavyko. Rusų prasiveržimas pro galinę liniją, tada akimis ieško, kam būtų galima įmesti kamuolį. Čia reikėtų mesti iš toli, bet metimas labai graužiai netaiklus. Na, paskui pražanga, prasižengė rusai. Jums tai tik tai antroji komandinė pražanga. Vakar, tarkim, Klaipėdoje teko jums komentuoti rungtynes tarp Neptūno ir Pieno žvaigždžių. Ten pražanga buvo kosmiškai daug. Šiandien? Ne, šiandien jų nedaug. Pirmajame ketvirtyje trys pražangos prieš dvi kol kas ir tikrai laikas bėga greitai. O taip pat Žalgirio komandoje pasirodo aikštelėje Justas Vazalis. Žiūrėsime, kaip seksis šį rytą jam. Dar kartą iš viršaus. Martynas Sajus. Puikiai žaidžia šioje situacijoje. Ir žalgiriečiai jau ne pirmą kartą. Tokiais gražiais, įspūdingais dėjimais drebino varžovų krepšį. Tie žiūrovai, kurie atsikėlė. Anksčiau šiandien yra atvykę Žalgirio arenoje, net nebejoju, kol kas nėra nusivylę. Žalgiriečių žaidimas tikrai maloniai stebino gerąją prasme, nes varžovas tikrai pajėgus. Rusai ir toliau tragiškai metai iš toli, čia paskui leidžiama vėl nusimti varžovams kamuolį, kartuoti metimą ir be pražangos apsiginti jau nepavyksta. Už areną, tačiau Andrėjus tai visiškai neišbalansuoja. Karolėtinas pataiko pirmąjį metimą. Taip ramiai ir užtikrintai. Antrasis metimas jau skrėja pro šalį, žalgiriečiai labai gerai atsitveria žmonės. Ir lengvai susirenka kamuolį. Dar aišku, rusai savo atsakui laiko truputį turės. Dešimt sekundžių. Iš vidinio nuotolio metimas netaiklus, ten kova po krepšiu ir dėja. Tačiau kamuolį turi jau rusai savo rankose. Ir protingai elgiasi, kad niekur neskuba. Reikia laikyti kamuolį iki atakai skirto laiko pabaigos ir iki ketvirčio pabaigos, kas be ko. Na čia labai gražus reidas, tiesiog super. Nei ką pridėsi, nei ką atimsi. Aleksandras Gavrilovas dar kartelį demonstruoja savo meistriškumą, šis gynėjas. Ir CSKA priklauso pirmojo ketvirčio pabaiga. Ir du baudų metimas, vienas baudų metimas, be jokios abejonės, Aleksandras Gavrilovas pataiko ir šį metimą. Lieko 7 sekundės žalgiriečiams užpulti. Ir reikia galvoti apie metimą. Kristupas Žemaitis leidžiamas į aikštelę, jis greitas, jis staigus, per 7 sekundės gali jis ir į kitą aikštelės pusę persivaryti kamuolį. 4, būtent jis su kamuoliu, geras perdavimas, puikiai žalgiriečiai viską dabar atliko, nepavyksta tik tai pataikyti. Ir po pirmosios rungtynių dalies, net nepadalies, o apie pirmojo ketvirčio Žalgiris 25, CSKA 16, dabar 2 minučių per trukėlę. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinios ir galius numeris 1. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinios ir galius numeris 1. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinios ir galius numeris 1. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinios ir galius numeris 1. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Antrasis ketvirtis visai neužilgo turėtų prasidėti.
Eurolygos jaunimo atrankos turnyras. Kauno Žalgiris Maskvos CSKA pirmas A grupės rungtynės žalgiriečiams ir apskritai jau antrasis, kadangi pirmajame mače priminsiu Čekų Future Stars laimėjo prieš Liudvigsburgo komandą labai užtikrintai ir be didesnių klausimų. Ir įsitvirtino bent jau kuriam laikui grupės pirmoje vietoje. Truputėlį statistikos per pirmasis 10 minučių. Dvitaškių Žalgiris metė 64% taiklumų CSKA 40%. Tritaškių Žalgiris pataikė 2 iš 5, Rusai prametė visus 4. Baudas Žalgiris metė tik tai vieną kartą, tas metimas buvo taiklus, CSKA iš 6 metimų prametė 2. Toliau labai svarbi statistika atkovoti kamuoliai, čia Žalgiris laimi kovo po krepšiais 14-9. Ir CSKA pirmojo nebent viename. Statistikos langelėje 3-1 perimti kamuoliai. Beje, labai įdomus faktas, nesakyčiau, įdomiausias iš visų. Kalbant apie statistiką, rezultatyvus perdavimai, Rusai jų atliko 0. Lygiai 0 per 10 minučių, na, tu negali laimėti rungtynę atlikdamas 0 perdavimų. O Žalgiris jų atliko 6. Tai parodo, kuri komanda šiandien žaidžia kaip komanda, kaip kumštis ir kuri komanda galbūt šiandien žaidžia po vieną. Plius 9 ir kol kas Žalgiris dominuoja. Šis rungtynės tačiau laiko dar daug, o jaunimo krepšinis yra nenuspėjamas ir todėl reikia ir toliau išlaikyti tiesiog tokias smagias žaidimo vadžias. Čia prieš du varžovus veržiasi Žalgirietis, nepavyksta pataikyti ją. Ir dabar jau CSKA atsakas. Tas pats nenuorama Aleksandras Gavrilovas pradeda savo ekipos ataką, jis veržiasi, meto vėl aukštą trajektoriją, nepataiko, paskui Gavrilovas koja žaidžia. Čia ne futbolas ir Gavrilovai laikas grįžti į gynybą. Taip simboliškai paspaudžia CSKA krepšininkai jaunuosius kauniečius. Ir kauniečiai su kamuliu. Ignas Fiodorovas. Čia vagia praktiškai šio kamulio varžovas. Ir paskui pažįsta vidurio linijos taisyklę. Tokia apmaudi klaida. Dar klausimai žiūri teisėje. Rokas Mažionis. Bet prasmės įžiūrėti nėra. Martynas Echodas grįžta į aikštelę, jis kol kas šis rungtynės, aš sakyčiau, gal net ir geriausias krepšininkas. 9 taškus pelnė, labai gerai kovoja po krepšiais, agresyvus, užsivedęs, viskas kaip turi būti. Rusai savo aikštą kamuolys gražiai, metimas iš vidutinio nuotolio, taškai krepšyje. Kristupas Žemaitis. Fiodorovas, ten po krepšiu jau kamuolys. Klaidinamas judesys, kol kas gražiai vaikšto kamuolys, reikėtų dar ir pataikyti dėje, tačiau metimas tikslo nepasiekė. Ir CSKA prarado greitą savo ataką. Tokia tyla arena, iš tikrųjų galima girdėti tai praktiškai viską, ką kalba krepšininkai, nepaisant to, jog mes visą filmavimo komandą randamės gerokai tikrai ne prie pat aikštės. Bet viską, ko puikiausiai galima girdėti, ir ką treneriai rėkia, ir ką krepšininkai kalba, aišku, nekalbu, kad ant pašnipždomis jie sako, bet kai kažką surėkia, tai viskas, ko puikiausiai yra girdima. Pabandyk, ką nors išgirsti, kai žaidžia, na, sakykime, vyrų komanda Eurolygoje. Čia, Žalgirio arenoje, tada neįmanoma nieko girdėti. Čia Rokas Mažionis, dar du jo taškai, 2 metrų ūgio krepšininkas, išnaudoja savo privalumus. Rusai taip paprastai žaidžia, dažnai kas nors tiesiog veržiasi link krepšio ar pro galinę liniją, ar vat kaip dabar buvusi atako ir paskui žiūri, kam numesti kamuolį, arba jeigu yra šansas, tada viską bando užbaigti pats. Aleksandrai Gavrilovai pirmoji asmeninė pražanga yra įrašoma. Šiame ketvirtyje tai yra tik tai pirmoji apskritai pražanga kuriai nors komandai. Žalgiriečių atakoje. CSKA kibiai ginasi. Nėra šansų įmesti kamuolį po krepšiu Martynui Echodui, paskui klaida ir dabar jau reikia perdavimą atlikti rusams. Rusai viską gerai daro ir pelno dar 2 taškus iš po krepšio. Maskvos CSKA klubas. 2 lengvi taškai. Michailas Maleiko. Aukštaugį žaidės, bet tikrai greičiasi įbės pasigeras. Čia norėtųsi, kad aš po krepšio pataikytų.
Vienas iš lyderių Martynas Echodas. Dėja, tačiau metimas tikslo nepasiekė ir ką, plus 7. CSKA jungia aukštesnę pavarą ir bando mažinti atsilikimą. Metimas iš toli, 3 taškai, puikiai žaidžia Michailas Maleiko. Dar vienas jo taiklus metimas ir visą tai matydamas Žalgirio trenerių štabas yra priverstas prašyti minutės pertraukėlės. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. ...27-23, Kauno Žalgiris Maskvos CSKA ir 7 minutės 12 sekundžių iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Permainingas įdomus krepšinis. Žalgiriečiai daug geriau pradėjo rungtynės, bet paskui jau, sakykime, CSKA perėmė iniciatyvą ir priartėjo iki 4 taškų. Tikėkime, kad tai toks trumpalaikis varžovas spurtas ir žalgiriečiai netrukus susims į rankas bei vėl įtvirtins savo pranašumą. To ir norėtųsi palinkėti. Raimundas Žuklevičius. Atiduodamas kamuolys Martynui Varnui. Varnas gerai atiduoda kamuolį Echodui ir paskui jau pražanga prieš Martyną. Gražiai viskas buvo atlikta. Savo laikis perdavimas. Echodas jo tikėjosi. Laiko įkirtinėjo. Ir žiūrime, kaip Echodui sekasi mesti baudas. Tiklus Martyno metimas. 10 jo taškas. Šį ketvirtį dabar rezultatų 7-3 laimė CSKA. Nu, Echodas antrą metimą prameta. Dėja. Ir CSKA dar kartą turi šansą sumažinti atsilikimą. Tas pats Gavrilovas, kokį perdavimą atlieka dabar Aleksandras Gavrilovas ir CSKA įsivažiavo šiose rungtynėse. Ir toliau Gavrilovas rungtyniaus taip. Taip dalins perdomus, tai gali kilti ir daugiau problemų žalgiriečiams. Čia puikus perdomas, bet dar puikesnis stogas. Dabar yra išrašomas Martynui Varnoje. Vos nepamena kamuolio rusai, vos nesiskaito, čia blokas. Martynas Varnas, šaunuolis, kad taip kovoja iki pabaigos. Negalima leisti CSKA persverti rezultatą. Reikia parodyti, kad šeimininkai čia yra žalgiriečiai. Iš toli. Šaunuolis Žuklevičius, 5 jo taškas, 2 pirmosius savo 3 taškus jis prametė. Tačiau 3 kartas nemeluoja. Ir Žuklevičius rodo, ko yra vertas. Čia dar vienas perimtas kamuolys, žalgiriečių ataka. Greitai išpulti nepavyksta, CSKA tinkamai užsirikiuoja gynyboje. Dabar metimas iš toli ir dar kartą 3 taškai. Puikiai. Kristupas Žemaitis. Ir štai taip, CSKA buvo priartėję iki 3 taškų ir tada žalgirėtai tik tai cept. 1 tritaškis, 2 tritaškis ir vėl plus 9. O dabar dar toks stogas. Vot tak, kaip pasakytų rusų komentatoriai. Ir žalgirėčiams reikia mažiau nei minutės, kad jie vėl šautų į priekį lyg raketos. Jeigu Žalgiris šias rungtynės laimės, tai aš taip manau, kad lemiama kova dėl pirmos vietos grupėje turėtų vykti tarp Žalgirio ir Čekų Future Stars komandos. Nes Ludvigsburgo iki paties sakant pirmose rungtynėse labai silpnai atrodė. Tai aišku, niekada negali žinoti, gal tiesiog buvo juoda diena. Čia 2 taškai iš pokrepšio, net ne iš pokrepšio, iš viršaus. Martynas Echodas šiandien daužo tiesiog rusų gynybos bastionus. 36-25 plus 11 Žalgirio ir minutės pertraukėlės reikia svečiams. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt
Topsport lažybos. m.topsport.lt. Kauno Žalgiris Maskvos CSKA. Jaunimo derbis. Eurolygos atrankos turnyras. Ir tai turbūt yra sezono svarbiausias turnyras jauniesiams žalgiriečiams. Jiems tai yra didelis šansas rodyti savo vertę ir kol kas jie tuo naudojasi gerai. Ypatingai Martynas Echodas, kuris jau pelnė 12 taškų, jau atkovojo 4 kamuolius ir surinko 15 naudingumo balų. Antras pagal naudingumą Raimondas Žuklevičius, 5 taškai, 4 atkovoti kamuoliai ir 5 rezultatyvus perdavimai. Na tai tikrai puiku per 14 žaidimo minučių, jo naudingumo koeficientas yra 10. O ką išsidirbti galime CSKA komandoje? Na, Aleksandra Gavrilova. Jo naudingumo koeficientas yra 10, jis pelnė 7 taškus ir atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Na ką, rungtynės tęsiasi ir būtent Gavrilovas dabar buvo tik su kamulio. Vaikšto kamulystės 3-taškė linija ir pražanga. Net ne pražanga, o sužingsniuoja paprasčiausiai CSKA krepšininkai. 36-25. Ir Žalgiriui pavyksta apsiginti. Plius 11, visai neseniai buvo tik tai plius 3. Žalgiris laimė atkarpas sausai 8-0. Norėtųsi, kad tas spurtas dar labiau šauktų. Echodas, čia Žuklevičius. Ir dėja, kamulio nebėra. Rusai puikiai, viską atlieka. Tačiau pražanga buvo dar anksčiau ir Raimondas Žuklevičius dabar dar skiria priekaištus komandos draugams. Na, jis turi tokią teisę. Jis turi tokią teisę, jis yra komandos galva ir smegenys. Komandos įžaidėjas. Vėl už arena. Ir šį kartą jau gražus reidas. Vladislavas Starateliavas. Išnaudoja tai, kad turi tokį mobilumą. Neblogas greičio savybės jis gali ir prasivežti ir iš tolėliau įmesti. Dabar jau žalgiriečiai gali surinkti savo ataką. Žuklevičius iš tolė nesiryšta atakuoti, prašo užtvaros. Prieš du ten be šansų sužaisti, atmetamas kamuolys toliau prie tritaškio linijos. Prasiveržimas, taškų nėra, bet laimėta kova po krepšiais, reikia mesti iš tolė ir tai ir daro. Bet nepataiko žemaitis, bet žalgiriečiai dar kartą nusiema kamuolį, dėja Echodas pernelyg ilgai to kamuolį džiaugtis negali. Pražanga. Ir iš tikrųjų Raimondas Žuklevičius tai pradeda sparčiai rinktis pražangas. Ir turint omenyje, jog jis yra lyderis, vienas iš lyderių Žalgirio komandoje, tai nėra geras naujienas. Ir Žuklevičius sėdasi ant suolelio. Vietoje jo kitas gynėjas Matas Ragauskas. Ragauskas truputį aukštesnis įžaidėjas. Įdomu, kad tiek jis, tiek Žuklevičius yra gimę lygiai tą pačią dieną dabar. Štai žiūrėjau, 96 metų, balandžio 11. Taip, kad gimtadienį švenčia visiškai tą pačią dieną. Ir Žuklevičius yra Gauskas. O tai įdomus toks sutapimas. Šiame ketvirtėje jau daugiau pražangų. Žalgiris 3, CSKA 2. Aštuonios sekundės rusams reikia mesti į krepšį. Ir puikiai perima kamuolį Žalgiris. 2-2. Puikus perdavimas į priekį ir... netaiklus metimas, o paskui dar nereikalinga pražanga. Justas Vazalis. Nelabai gerai susiklostė jam šis epizodas. Turėjo tiesiog būti 2 taškai iš pokrepšio. Bet dabar Vazalis, net ne Vazalis tai buvo, o Matas Ragauskas, jis perima kamuolį ir taiso prieš tai komandos draugo padarytą klaidą. Žalgirio šitas užsivedimas ir agresyvumas šiandien neleidžia sabijoti, kad Žalgirio tikslai šiame turnyre yra tik tai patys aukščiausi. Ragauskas bando veržtis, išmušamas švariai kamuolys. Dabar jau bus sunku be pražangos apsiginti, arba pražanga, arba 2 taškai. Šį kartą antras variantas, Vladislavas Starateliavas. Ir tokiamis bangomis vyksta rungtynės. Tai žiūrėk, žalgiriečiai šauna į priekį. Tai jau rusai surengė savo tokį nedidelį spurtą. Ir plius 7.
Buvo neseniai plus 11. Sudėtingas metimas, bet yra po krepšiu. Rokas Mažionis. Ir jis pataiso komandos draugo metimą. Rokui tai yra šeštasis taškas šį vakarą. Jis yra pagal rezultatyvumą antras kartus su Žemaičiu Žalgirio komandoje. CSKA statistika mus domina, aišku, truputį mažiau. Jos labai sunkus prasiveržimas, toks individualaus meistriškumo demonstravimas. Gerai, kad kamuolys neatsidūrė krepšyje. Dmitrijus Dobryninovas pasirodo aikštelėje. Tokia tikrai rusiška komanda. Čia puikiai skaito žaidimą. Na, paskui, aišku, blokas, bet bent jau kamuolį turime. Ir Matas Ragauskas ir toliau. Toks kamuolių vagis. Ir, aišku, tai tik tai gerai prasme. Kristupas Žemaitis ir teisėjo sprendimas šį kartą toks, vat, nesukeliantis per nelyg daug džiaugsmo Žalgirio komandos fanams. Prasižengė 11 numeris, namo 11 Martynas Sajus, antroji asmeninė pražanga, the second personal foul. Gerai nusteikęs yra vienas informatorius. Prasižengė 4 kartus, o team fouls Žalgiris. Mažiau nei 2 minutės iki didžiosios pertraukos. Metimas iš toli ir kaip gerai, kad jis eilinį kartą netaiklus, bet dabar nepavyksta atitverti varžovo. Ir Justas Vazalis šį kartą kažkaip pramiegoja savo oponentą. Ir rusai stoja prie baudų metimų linijos. Ir Justas Vazalis sėdas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Vietoje jo Martynas Varnas. Šiandien Varnas surinko 5 taškus. Ir atkovoja 3 kamuolius. Jo naudingumo koeficientas plus 7. Išsigąsta dabar rusas staugimo tribūnas ir prameta pirmąją baudą. Visai linksma čia arenoje. Publika tikrai žino, kas yra humoras. Ir su tuo jausmu pas jūs viskas tvarkoje. 38-30. Ir jaunieji žalgiriečiai ir toliau su kamuolio. Martynas Varnas. Užtvarą statoma, tenka pačiam mesti visiškai nesamoningą metimą, nes nėra kitų variantų. Ir rusų greitas kontraišpolis baigėsi tokiu stogu ir teisės dėja, bet švilpia ir fiksuoja pražangą Kristupui Žemaičiai. Nu, būtų buvę viskas tikrai labai gražu. Aštuntasis numeris Kristupui Žemaitis prasižengė antrąjį kartą. The second personal foul. Prasižengė, aš geriau šiandien. Žiūrovai tribūnose sako, kad pražangos nebuvo. Aišku, teisėjo nuomonė kitokia. Na, visai smagu, ateini krepšinį, dar gali ir išsilieti, ir plus, kad tokie arenoje kažką surikė, tai tave tikrai visi girdi. Tai nėra blogai. Paskutinė minutė, antrojo ketvirčio prasideda. Ką nuveiks jaunieji žalgiriečiai? Perdomas po krepšiu Martynai Sajui, bet paprasčiausiai perdomas labai jau netikslus šį kartą. Ir vėl žaidimai įsilieja Martynas Echodas. Jis šiandien kol kas šių rungtynių pagrindinė žvaigždė. Jeigu žiūrime į taškus, jeigu žiūrime į naudingumo koeficientą. O intriga čia nieko nedingsta, plus 7 tai dar nieko negarantuoja. Dar kartą CSKA iš toli, dar kartą netaikliai. Kai rusai metai iš toli, gali būti ramus, kad jų metimai bus netaiklus. Čia teisėjas rodo neteisingai. Matėsi, kad kamuolys paliko aikštelę būtent nuo CSKA komandos. Tiesa pasakius, bent jau man toks įspūdis susidarė. Na, galbūt teisėjas viską matė geriau.
neturime pasirinkimo, teks arbitrais pasitikėti. Dar kartą rusai iš toli ir dar kartą netaikliai. Kol kas tie metimai iš toli pas CSKA komandai visiškai nekrenta. Iš tikro. Ir jeigu žiūrime į tritaškis, tai rusai pataikė vieną metimą iš 8. Žalgiris pataikė 4 iš 8, taip kad skirtumas yra akivaizdus. Iš esmės, tas pataikymas iš toli ir sudaro rezultato skirtumą švieslentėje. Rusai meta ir dar kartą nepataiko. Po pirmosios rungtynių dalies jaunieji žalgiriečiai pirmauja prieš CSKA klubą. 38-31. Dabar 15 minučių pertrauką, mes susitinkame iš karto po jos. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Grįžtame vėl į Kauno Žalgirio areną, čia Eurolygos jaunių atrankos turnyras. Kauno Žalgiris, Maskvos CSKA, antrosios A grupės rungtynės, pirmame mače Czech Future Stars. Gana užtikrintai įveikė Ludvigsburgo akademijos auklėtinius. Čia, ką, plus 7 žalgiriečiams ir galime truputėlį žvilgtelėti į statistiką. Dvitaškiai Žalgiris mato juos geriau, 12-27 varžovai, pataikė 11-28, atitinkamai 44-39 procentų taiklumas. Tritaškiai Žalgiris pataikė 4 iš 8, rusai 1 tik tai iš 10, vat čia reikėtų atkreipti dėmesį, baudų metimai. Žalgiris metė tik tai 3 baudas, pataikė 2, CSKA iš 10, pataikė 6. O kamuolių daugiau atkovojo Žalgiris, 26-22, tačiau rusai daugiau kamuolių atkovojo puolime, 10. Perimti kamuolį, CSKA 7, Žalgiris 5, klaidos, Žalgiris 11, CSKA 7. Ir galų galia rezultatyvus perdavimai, Žalgiris 9, CSKA 5. Įdomu, jog po pirmojo ketvirčio čia statistika buvo visiškai kitokia. Žalgiris buvo atlikęs 6 rezultatyvus perdavimus, o rusai nebuvo atlikę absoliučiai nei vieno. Rezultatyviausi žaidėjai Žalgirio komandoje Martynas Echodas 12 taškų ir taip pat 5 atkovoti kamuoliai. Taip pat 6 taškus pelnė Rokas Mažionis. Ir Žemaitis, tai yra rezultatyviausi krepšininkai, rusų ekipoje rezultatyviausiai žaidžia Aleksandras Gavrilovas su 7 taškais. Komandų penketukai grįžta ant parketo ir trečiasis rungtynių ketvirtis jau prasideda. Čia neblogas reidas, nepavyksta pataikyti Varnai, tačiau yra Martynas Echodas. Ir Echodui tai yra jau 14 taškas. Šį vakarą jis tiesiog yra nepralenkiamas ir keletas jo dėjimukų būtų patekę turbūt net ir į NBA savaitės topą, nes tiesiog kraudavo kamuolį krepšį taip, kad atrodydavo to ir visą krepšių konstrukciją sulūž. O čia teisėjas kviečiasi pas save, krepšininkas paprašo kamulio ir viskas bus pradedama iš naujo. Dabar, aišku, reikia truputėlį teisėjams pasitarti. Ir jie pakeičia savo sprendimą, dėl ko, aišku, rusai nesidžiaugia. Būtent pražangą gauna Dimitrijus Jedelkinas. Ir Žalgirio fanai, aišku, čia susirinkę gali džiaugtis. Na, priminsiu, kad čia, aišku, Žalgiris kaip ir namų komanda, nes vis tik yra kauniečiai. Tačiau savime suprantama, kad lygos rungtynių regionų krepšinio lygoje tikrai nežaidžia jaunieji žalgiriečiai čia Žalgirio arenoje, taip kad jiems tai irgi tokia išskirtinė galimybė pažaisti šioje geriausiai apskritai visos Eurolygos arenoje, būtent Žalgirio arena tokia yra pripažinta. Na, priminsiu dar kartą, kad ir po šios transliacijos galėsite matyti mačą tarp Kijevo Budivelnik ir Vilniaus Lietuvos ryto. Paskui vakare su Ludvigsburgo komanda žais Žalgiris visi šie trys mačai. Jums bus transliuojami tiesiogiai per sportotv.lt. Rusai pradeda dar vieną savo ataką, 43-31. Ir vėl toks saugesnis skirtumas, labai gerai ginasi. Martynas Echodas, šiandien jis mane tikrai stebina, tiesą pasakęs, šio krepšininko žaidžiančio nesu matęs anksčiau. Ir
Tai kaip jis žaidžia šiandien, man palieka neišdildomą įspūdį. Dar kartą Martynas Echodas. Jeigu čia yra agentai ir skautai, tai manau, kad į Echodą jie jau spėjo atkreipti dėmesį. 45:31 minutės per traukėlę, kurios labai reikia CSKA. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Net jeigu nemėgstate krepšinio, vis tiek jums verta atvykti į Žalgirio areną, vien dėl Karolio Tiškevičiaus. Žalgirio arenos informatorius žmogus, kuris žino kaip kurti šou, kaip kurti gerą nuotaiką. Ir nepaisant to, kad žmonių šiandien nėra, lyg ir labai daug, nežinau, kiek 400, aišku, rytoj tai nėra blogi skaičiai, bet nepaisant to, kad nėra šokėjai, vis tiek nuotaika čia tiesiog superinė. Ir aišku, prie to prasideda ir Žalgirio krepšininkai. Kas be ko, jie vis tik šiandien yra pagrindiniai kol kas. Šių rungtynių herojai. Pirmauja, jie prieš CSKA 12 taškų skirtumą, bet svarbiausia neužmigti ant laurų, nes niekas čia dar neaišku. CSKA greita ataka 2.45-35 ir plus 10 Žalgiriui. Šiame ketvirtyje kauniečiai startavo spūdingai per minutę, pelnė 7 taškus besako ir aišku, po to jau prašėme tas pertraukėlės. CSKA treneriai čia dar kartą praranda kamuolį Kauno Žalgiris, o paskui nedaug trūko, kad sugebėtų tą klaidą ištaisyti, bet vis tik pritrūko Rokui Mažioniai. Na, jaunio krepšinis to pasižymė, jis yra banguotas ir kartais tu gali pirmat plus 15 ir galų gali pralošti rungtynės 20 taškų skirtumą. Taip pat labai svarbu yra neatsipalaiduoti, ypatingai dar kartą priminsiu, kad į finalą pateks abiejų grupių nugalėtojai, abiejų komandų pirmos komandos ir todėl vienas pralaimėjimas tau gali pilnai užverti tą kelią link išsvajotų tikslų. Ir iš šios atrankos grupės, kurios kovas vyksta Kaune, tik tai viena komanda keliaus į Milaną ir labai norėtųsi, kad tai būtų arba Kauno Žalgiris, arba Vilniaus Lietuvos rytas. Nešidutinio nuotolio metimas tragiškai netaiklus, Aleksandras Gavrilovas pataiko tik tai lentą. Ir Žalgirio atsakas. Jūs senokiai matėme žaidžiantį Raimundą Žuklevičių, kadangi susirinko daug pražangų. Čia dar kartą Martynas Echodas. Nežinau, reikės gal prie rungtynių prieiti, prie jo paprašyti nuotraukas kartu. Kas ten žino, kur Echodas rungtyniaus po kokių kelių metų. Talento šis vaikinas turi. To paneigti tiesiog negalim. Čia sudėtinga metimo pataiko Rusas. Aleksandras Gavrilovas, jis traukė savo ekipą į priekį šiandien nebejotinai. 11-asis šio žaidėjo taškas. Jis yra nebejotinai rezultatyviausias savo komandoje. Varnas nelabai yra kam duoti kamulio. Kristupas Žemaitis. Žaidžia pats, labai neblogą perdomą atlieka Echodą. Echodas sužingsniuoja dėja. Nu, reikėjo greičiau priimti sprendimą ir tada net nebijoja būtų pelnyti 2 taškai. Danilas Sinegubovas pasirodant parketo. Galbūt jiem seksis traukti savo komandą į priekį. Rusams tritaškiai šiandien nekrenta ir toliau. Ir tai yra viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl Žalgirio pranašumas yra toks, koks jis yra. Plius 10. CSKA tritaškiai šiandien meta tiesiog graudžiai netaikiai. Vienas iš 11 metimų pasiekė tikslą. Gaila, kad nepavyks atlikti tikslus perdavimo Echodui. Šis jau buvo pokrypšis, šis jau laukė kamulio ir būtų pelnę savo 18 tašką. Žuklevičius. Echodo užtvara. Reikia mesti tik tai 3 sekundės, metimas per trumpas, bet CSKA kamulį liečia. Kitas dalykas,
kam tai rūpi. Laikas ataka vis tiek buvo pasibaigęs ir rusams atitenka kamuolys. CSKA klubo palaužti Žalgirį šiame Eurolygos sezone nepavyko. Galbūt tai pavyks jaunimui. Vis šioks toks revanšas. Rusai vienas iš 12. Tritaškiai. Ir toliau tiesiog pagal blogiausiai manomą scenariją atakuoja iš toli. Krepšininkai iš Rusijos sostinės. Žalgiriečiams metimai krenta gerokai geriau. Martynas Varnas. Žemaitis reikia mesti. Ir pataiko Raimondas Žuklevičius. Dar vienas jo tritaškis. Ir Raimondas šiandien žaidžia tikrai naudingai. Aštuntasis jo taškas. Plius 13 Kauno Žalgirį, kuris, na, būkime atviri, juda. Palengva tos pergalės link. Tačiau dar, aišku, niekas nėra aišku, bet plius 13. Žaisti dar visą ketvirtį, pusę šio ketvirčio. Bet kuriuo atveju, tam tikras pagrindas pergalį jau yra. Svarbu dabar neišvaistyti to, ką Žalgiris jau susikūrė. Gerai! Kristupas. Kristupas Navaro Žemaitis, kaip sako informatorius, ir jam pilnai pritariu. Smagus reikėtas ir plius 15 už Žalgirį. Jauniai žalgiriečiai šiandien demonstruoja, kad neveltui yra vadinami vienais iš grupės favorito. Čia perdamas po krepšiu. Sinegubovas irgi įsirašo savo taškus į sąskaitę. 52-39. Čia vat vėl klaida lygioje vietoje. Klaidų daugokai Žalgiris daro šiandien. Būkime atviri. Norėtųsi, kad jų būtų gerokai mažiau. Beje, oficiali statistika yra tokia, jog šiandien Žalgirio arenoje šias rungtynės stebi 650 žiūrovų. Turint omenyje, jog žaidžia vis tik jaunimas, kad rungtynės prasidėjo 11 valandą, na, aš manau, tai labai solidus skaičiai. Čia Echodas kamuolį pagauna, bet, aišku, ten buvo sunku. Keletas varžovų ir dar visą laimę, kad nuo varžovų kamuolys palieka aikštelę. Martynas Varnas. Ir dar du taškai. Rokas Mažionis. Irgi krepšininkas galintis ir prasiveržti, reikalai esant pacentruoti. Vėl plius 15 Kauno Žalgiriai. CSKA kol kas, tiesą sakant, nelabai turi ką prieš pastatyti. Prieš tokį žalgiriečių žaidimą. Čia Vechadui pražanga. Kelinta jam tai yra. Žiūrime. Tik tai antroji, Martynas Echodas šiandien gauna dabar antrą pražangą ir, na, kaip sakoma, dar tai tikrai nėra jokia pavojinga riba. Apskritai pražangų šiandien nedaug, tarkim, CSKA iš viso prasišengė 6 kartus. Žalgiris tų pražangų turi truputėlį daugiau. 12, bet iš esmės tai labai nedidelis skaičiai. Dar nebuvo ketvirčių, kuriame kuri nors komandos susirinktų komandinių pražangų limitą. Tai retas atvejis. Sinegubovas. Taiklus pirmasis jo metimas. Šį ketvirtį Žalgiris ir toliau užtikrintai laimi 16-9. Antras metimas irgi taiklus. Ir presingą dabar naudoja rusai. Bet vėlgi tokia, sakyčiau, gana pasyvų. Kristupas Žemaitis, super, šaunuolis Kristupas, gražus jo, prasiveržimas ir gražus taškai. Na, tu tarp jau Lietuvos ryto krepšininkai apsirengė ir taip pat žengė čia, aišku, ne ant parkėto. Kol kas jie užima žiūrovo pozicijas, tačiau po šių rungtynių dar viena tiesioginė transliacija. Antroji iš trijų šį vakarą, net ne šį vakarą, šiandien. Ir toje dvikovoje sutiks Lietuvos rytas ir Kijevo Budivelnik. Kad tikrai kviečiu niekur nedingti nuo sportotv.lt, kadangi dar viena krepšinio dozė laukia jūsų. 34. Sinegubovai pirmoji asmeninė pražanga. Su kamuliu Ignas Fiodorovas.
čia Kristupas Žemaitis. Tikrai smagus krepšininkas, auga ir nemažai mes tų jaunųjų talentų Žalgirio ekipoje matome. Taip, būkime tviri, ne visi 12 vyrukų taps turbūt aukšto lygio krepšininkais, kažkas atkris. Taip visada būna, tai yra natūralu ir normalu. Bet net nebėjo, kad kai kurie iš šių žaidėjų, kurios dabar matote žaidžiančius, tikrai gali tapti labai gero lygio krepšininkais. To aišku ir palinkėtume. Čia jau gražiai štampa žalgiriečių gynyba CSKA. Ir Sinegubovas. Kristupas Žemaitis ir vėl pakilimo takas laisvas, atmeta kamuolį prie tritaškio linijos, šį kartą jau metimas nelabai netiklus Roko Mažionio. Ir paskui nieko kito nelieka, kaip tik taip prasižengti, nutraukiant greitą CSKA išpuolį. Iki trečio ketvirčio pabaigos, mažiau nei 3 minutės, 56-43. Žalgiris ir toliau diktuoja naujausias krepšinio madas, čia Žalgirio arenoje. Labai gražiai nusiema kamuolį Rokas Mažionis. Parodo, kas yra šeimininkas po krepšiais. Mažionio užtvara. Gali žaisti vienas prieš vieną, dabar tai daro ir tai idealiai atlieka iki pat pabaigos. Martynas Sajus. Nu, tikrai gražus jo taškė, taip ir noris, kad aukšti žmonės žaistų drąsiai į nugarą. Žaisti vienas prieš vieną. Ir taip rinktų taškus. Va toks teisėjo sprendimas. Puolime pražanga, idealiai žalgiriečiai atstovi gynyboje. Ir kuo toliau, tuo liūdniau atrodo. Viskas, ta situacija, aikštelė turbūt CSKA komanda. Minus 15 laiko, iki šio ketvirčio pabaigos 2 minutės. Dar 10 minučių, aišku, liks, bet tikėtis, kad Žalgiris išvaistys tokį pranašumą, manau, būtų gana gal ir naivo. Bent jau tikrai žaidimas turėtų gerokai pasikeisti, kad CSKA perimtų iniciatyvą pilnai. Ir dar pakovoto dėl pergalės, nes kol kas tiesiog Žalgiris atrodo pajėgesnis. Ir labiau gal net ir pasitikinti savime. 5 sekundės CSKA atsakui ir gerai, kad nepagauna kamuolio. Dar 58-43. Ir toliau toks pat rezultatas švieslentėje. Kauno Žalgiris smagiai kol kas pradeda šį Eurolygos jaunių atrankos turnyrą. Prieš vakaro rungtynės bus ir oficialus atidarymas. Žinoma, kad žalgiriečiams norėtųsi, kad tas atidarymas įvyktų jau savo sąskaitoje turint vieną pergalę. Ir labai realiai kovojant dėl tos pirmosios vietos grupėje, kuri užtikrintų žaidimą šiame atrankos finale. Ir tikrai Žalgirio tikslas yra Milanas, kas be ko. Lietuvos ryto tikslas lygiai toks pat, kas žino, galbūt ir šiemet pamatysime lietuviškų klubų finalą. Visko gali būti. Aišku, Milane to nebus, tačiau tai gali būti čia. Žalgiris ir toliau nepriekaištingai žaidžia gynyboje, čia dar ir per klyną. Man susidarė įspūdis, kad Ignas Fiodorovas prametė kamuolį varžovui. Plius 17 ir kuo toliau to gražiau. Žemaitis sėdė ant suolo, Ragauskas vietoje jo, kol kas Ragauskas krito į akį to, kad labai gerai vagė kamuolis iš varžovų. Čia ir vėl gražiai numetamas kamuolys, reikia pataikyti ir yra triplė Ignas Fiodorovas. Smagiai žaidžia Ignas Fiodorovas ir CSKA visiškai pasimetė. Na ir kol kas rusų treneris piktas, susikrimtęs ir tai, ką jis mato čia, jo visiškai netenkina. Bet tenkina Žalgirio trenerių korpusą, kurie šiandien tikrai savo patarimais
sugebėjo nuteikti vyrus rimtai kovai ir jie demonstruoja gerą krepšinį šį vakarą. Ajajai, gaila, kad nepavyko ketvirčio baigti taiklių metimų, bet koks skirtumas, plus 20 prieš paskutinės 10 minučių ir panašu, jog ketvirtasis ketvirtis tai bus formalumas. 63 Žalgiris, CSKA 43. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Sport lažybos. m.topsport.lt Jau, šiaip ir tokia. Šiaip mačiau, kad. Ai. Šiaip mačiau, man. Ketvirtasis rungtynių ketvirtis jau visai netrukus. Žalgiris CSKA Eurolygos jaunių atrankos turnyras ir kauniečiai startuoja. Kol kas su trenksmu, trys ketvirčiai sužaisti gerai, plus 20 ir dabar labai, sakyčiau, na tokia kaip ir nebesunki užduotis, turint omenyje, kiek Žalgiris jau šiandien nuveikė. Tiesiog per ketvirtą ketvirtį reikia nesusimauti ir neprarasti to 20 taškų pranašumo ir viskas bus labai gerai. Svarbiausia yra Žalgiriui šiandien pergalė. Antrose dienos rungtynėse turėtų būti kažkiek lengviau, nes vis tik Liudvisburgo klubas pagal sudėtį, žiūrint realiai, žiūrint pagal pirmas rungtynės, ką Liudvisburgo krepšininkai demonstravo prieš čekų Future Stars iš Prahos, na, ta komanda Žalgiris turėtų, mano nuomonė, tikrai įveikti. Nu, CSKA klubas yra tikrai kitesnis riešutėlis, nu, bet vėl, niekada negali žinoti, galbūt Liudvisburgui vakare, tarkim, pakris metimai. CSKA šiandien pripažinkime, tikrai iš toli nepataiko visiškai. Tai yra šios komandos didelė problema. Vienas tritaškis iš 13, tokia statistika. Žalgiriečiai ir toliau dominuoja, pražanga ir pražanga prieš Martyną Sajų, kuris stoja prie baudų metimų linijos. Ir žiūrėsime, kaip Sajų seksis. 4 taškus iš šiandien pelnės, 2 taškus iš 5 pataikė, atkovoja 3 kamuolius, 2 kartus suklydo. Ir naudingumo koeficientas yra 2. Žalgiris dar labiau per praėjusį ketvirtį pagerino kovo po krepšiais. 34-24. Tiesa, Žalgiris yra daugiau klysta. Tiesa, pasakius, net keista, kad padarius 17 klaidų, Žalgiris sugeba pirmauti 21 taško skirtumą. Tai nėra labai dažnas atvejis. CSKA irgi klysta daug, tačiau šiek tiek mažiau. Rusai padarė 14 klaidų. Oi. Davai disvidanie. Taip sakant, stogas. Ir rusams lieka tik tai 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Namų darbai gerai atlikti. Geras metimas. Tačiau ir toliau. Pataikymo procentas CSKA klubo labai prastas. Taip pat ir iš, kalbant apie 2-16 iš 40 metimų tik tai pasiekė tikslą, kad tarpu Žalgiris pataikė 21-2 iš 39. Na, skirtumas tiesiog kaip diena ir naktis. Ir būtent aš sakyčiau, pataikymas šiandien rusams ir kasa tą tokią duobę, į kurią vienas po kito krenta. Visi Rusijos krepšininkai. Baudų metimai irgi neidėliai metami 65% taiklumu. Kalbant apie rusus, perdavimai irgi atlieka mažiau blokų, daugiau Žalgiris atliko. Na ir atitinkamai rezultatas. Plius 21. Labai gerai. Kibi agresyvi gynyba.
visiškai negauna erdvės rusai, vat kad ir dabar, kaip sėkmingai dvigubinamas žmogus ir viskas. Ir vėl, rusai priversti tiesiog grįžti į gynybą ir jie jau nebetikė savo pergalę, nes laiko lieka kuo toliau to mažiau, užpulti jiems visiškai nepavyksta, šiame ketvirtie kol kas dar nei taškelio nepelnė. Ir ką jiems teks turbūt koncentruotis kitam mačui. Šis mačas veikiausiai jau pralaimėtas, jeigu neatsitiks kažkokie dideli stebuklai. 6 sekundės reikia galvoti apie metimą Žalgiriui. Metimas į veidą, taip sakant, ir pataiko. Pataiko Matas Ragauskas, šaunuolis, super. Ir skirtumas ir toliau auga, plus 24. Na, kažkaip tiesą sakant, nesitikėjau, kad jaunieji žalgiriečiai šiandien atrodys taip įspūdingai pirmose dienos rungtynėse. Reikia tikėtis, kad pakaks jums jėgų antrąją mačą, iš kitos pusės juk vokiečiai irgi žaidė vieną mačą. Taip, kad didelio skirtumo nėra. Nebent tai, kad vokiečiai žaidė anksčiau ir truputėlį daugiau laiko poilsiui turės. Bet iš esmės 2 valandos, nu, kažko labai stipriai tai nepakeis. Puikus reidas. Valentinas Mitalauskas taip pat renka savo taškelius. 69-43, CSKA prašom minutės per traukėlės, matydami, kad jiems jau visiškas ragas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. ...69-43, Žalgiris triuškina CSKA komandą iki ketvirtojo ketvirčio pabaigos, likus mažiau nei 8 minutėms. Na, žinau, kad čia transliacija stebi ir Matas Lisajevičius, žmogus, kuris prieš kurį laiką ir pats žaidė Žalgirio gretose Eurolygos jaunimo atrankos turnyre, taip pat linkėjimai jam. Ir stebi daug žmonių. Šiandien kaip sekasi jauniesiam žalgiriečiams, kas dar apsimiegojo lovoje, įsijungo tik tai sportotv.lt transliacija, kas jau spėjo atvykti, tarkim, čia gyvai į areną. Bet visi turbūt nuotaikų gerų, nes Žalgiris žaidžia gerą krepšinį ir pirmoje tikrai labai solidžių skirtumų. Ir jau anksčiau laiko praktiškai klausimai yra visi atsakyti. Ir nugalėtos praktiškai aiškus, nes kas turėtų atsitikti. Kad Žalgiris išvaistytų tokį pranašumą, na, turbūt jau čia net ir tsunamis nieko nepakeisto. Jau galėjo, Žalgiris gali leisti pasireikšti, tarkim, net jau ir dabar, ir tiems krepšininkams, kurie kartais sąlyginai mažiau truputėlį žaidžia. Ir galų galia, kai toks didelis skirtumas, tai ir pasitikėjimas savo jėgomis tikrai yra didelis. Mina linija, dėja Ignas Fiodorovas. Ir davanėlė varžovams. Tų klaidų tikrai daugokai, Žalgirio žaidime šiandien. Jau 19 klaida. Ir tai galbūt vienintelis toks, na, neigiamas aspektas. Kalbant apie kauniečių žaidimą. Čia Kristupas Žemaitis aktyviai ginasi, tačiau kas iš to? Gražiai, Aleksandras Gavrilovas. Pelno taškus iš pokrepšio. Buvo tikrai smagaus prasiveržimo. Aišku, rusams reikia bent jau dėl garbės pakovoti, vis tik CSKA ir Žalgiris, tai 2 komandos, kurios turi ilgą istoriją ir net ir jaunimas nenori pralaimėti tarpusavio dvikovose didelių skirtumų. Čia blokas ir CSKA skubai dar vieną greitą ataką. Iš toli. 3 taškai. Kas tai lemiamas šturmas? Plius 21. Nesinorėtų kažkaip tikėti, kad rusai dar gali užsikabinti šis rungtynėse, bet aišku, 6 minutės dar nieko nereiškia. Tai yra pakankamas laiko tarpas sukurti net ir tokiam stebuklai.
Du taškai. Užtenka. Užtenka sąjį tiesiog pakešti ranką. Ir vėl plus 23. Jo, du taškai iš pokrepšio. Žalgiris šiandien dominuoja ir pokrepšiais, ir taip pat tos pačius tritaškius geriau meta. Gražus individualus epizodas. Gražus, Maksimas Morozovas. Kai situacija tokia, galima jau truputėlį ir CSKA krepšininkus pagirti. Jų kretos irgi yra įdomių žaidėjų. Įdomių žaidėjų, apie kuriuos net nebijoju, mes dar ateitie išgirsime. Žemaitis. Atsiprašau, Matas Ragauskas tai buvo. Ir vėl. Martynas Sajus. Atrodo, atrado savo tą tašką. Tiesiog stovi, kas nors prameta. Sajus. Pakiša ranką. Ir du taškai. Be problemų. Ramiai. Šiame ketvirtį irgi pražangų praktiškai nėra. Tik tai dabar trečioje apskritai pražanga šiame ketvirtyje yra skiriama. Žalgiris nemažai keitimų atlieka. Pirmą kartą. Šį vakarą Justas Klimavičius aikštelėje. Taip pat ir Mikita Balabanas. Taip kad taip apie ką kalbėjau, kai viskas daug maž yra aišku, treneris aišku suteikia šansą ir tiems krepšininkams, kurie galbūt nėra pagrindiniai ekipos žaidėjai. Mikita tik pasirodęs aikštelėje, iš karto užsidirbo pražangą ir Baltarusis siunčia varžovą prie baudų metimų linijos. Na, jeigu žmonės plojo, tai jau galime iš karto suprasti, kad metimas buvo netaiklus. Antrasis šuvis jau geresnis. Ir taškai krepšyje. Net ne taškai, o taškas. Dar kartą primenu, pažiūrės transliacijos, niekur nepabėkite. Kitas rungtynės taipogai stebėkite tiesiogiai per sportotv.lt. Lietuvos ryto komanda, kaip žais, galėsime pasižiūrėti. Lietuvos rytas žaidžia B grupėje. Ir jiems pirmas mačas, kuris irgi bus labai labai svarbus. Žuklevičius prie trijų taškų linijos atmeta kamuolį ir ten blokuojamas. Martino Varno metimas, CSKA iki pabaigos ir iš pokrepšio rusai meta pro šalį. O kam jiems tie taškai reikalingi? Vėl iš vidutinio nuotolio, vėl netaikliai, paskui pražanga ir dabar klausimas, kam panašu, kad žalgiriečiai. Valentinas Mitalauskas. Ir šią situaciją užsidirba tą pražangą. Dar kartą pražanga. Ir vėl žalgiriai. Ir dabar jau bus metamas dvi baudas. O taip staigiai, per praktiškai minutę, trys pražangos. Ir rungtynių pabaigoje matysime baudų metimų. Minus 20 CSKA klubui. Tyla čia Žalgirio arenoje. Prašau užtvaros dabar toks įspūdis, kad Raimundas Žuklevičius arba tiesiog paprašė pagalbas. Gražiai svaikšto kamuolys ir norėjau jau sakyti dar vienas tritaškis. Tačiau kamuolys krepšyje neatsiduria. Kitokį skirtą laiko pabaigos vėl. Daug laiko. Na, Žalgiris atlieka keitimą. Rokas Mažionis grįžta į aikštelę, dar vienas netaiklus metimas. Žalgiriečiai truputėlį rungtynių pabaigoje kažkaip tą savo labai didelį turėtą skirtumą švaisto. Bet plus 20 tai irgi nėra be jokios abejonės blogai, turint omenyje, kad rungtynių pabaiga jau visai čia pat. Justui Klimavičiui antroja pražanga.
Maksimas Morozovas gali pasigerinti dabar jau savo statistiką. Taiklus pirmasis metimas. Morozovas šiandien pelnė 8 taškus. Štai ir devintasis. 13 taškų pelnė Aleksandras Gavrilovas. Jis yra rezultatyviausias savo komandoje, jo naudingumas irgi didžiausias. 14, Michailo Maleiko 12, Vasinėgų buvo 10. Galime pažiūrėti į Žalgirį. Čia naudingiausiai tikrai žaidžia Martinas Echodas. 18 taškų, 8 iš 9, 2 taškiai. 2 baudas pataikytas iš 3, 8 atkovoti kamuoliai, iš kurių 4 puolime. Ir tikrai spūdingas pasirodymas. Dar 14 naudingumo balų surinko Kristupas Žemaitis. Jis pelnė 12 taškų ir keletas jo reidų tikrai buvo tokie labai spūdingi, sakyčiau. Narus ir toliau, tritaškių visiškai nepataiko, net aš su savo kreiva ranka turbūt daugiau įmeščiau, nei šiandien pataiko CSKA. Neįsižeiskit CSKA fanai. Ir lieka 3 minutės iki dvikovos pabaigos. Martinas Echodas dar kartelį išleidžiamas į aikštelę, tam kad galbūt dar pasigerintų truputėlį savo statistiką šį vakarą. Nes neabijotinai buvo ta figūra, kurią mes kalbėjome daugiausiai. Ir paprasčiausiai jis to nusipelnė savo žaidimu. Dar kartą primenu, pusė dviejų Lietuvos rytas prieš Kijevo Budivelniką. Atidarymo ceremonija čia Žalgirio arenoje 8 valandą, o po 8.45 Porsche Basketball Academy iš Liudviksburgo prieš Kauno Žalgirį. Tai bus antras agropės rungtynės Žalgiriui. Rytoj mūsų transliacijų maratonas startuoja jau 9 valandą ryto. Vilniaus Lietuvos rytas susitiks su Lenkijos klubu iš Vladislavovo. Paskui galėsite matyti, kaip Žalgiris susitiks su Future Stars 4 valandą. Ir galop, kaip po 6.15 VF Ryga prieš Vilniaus Lietuvos rytą kariaus. Viso tai tiesiogiai, taip kad 3 krepšinio transliacijos šiandien, 3 rytoj. Ir visas jas jums padės sustebėti aš... Paulius Jekelis, 76-59, mažiau nei 2 minutės iki rungtynių pabaigos, tai sakau labai drąsiai. Manau, tai bus rungtynės, po kurių tiesiog privalėsime paploti žalgiriečiams už tą kovingumą, už atsidavimą, už tikrai neblogo lygio krepšinį. Ir vienas iš pagrindinių krepšininkų šiandien vedusių komandai pergalė Raimundas Žuklevičius, dar dujo taškai. Vėl plus 19, Žuklevičius irgi. Na, savo statistiką pastaruoju metu tikrai gerokai pasigerino. Na, CSKK. Bandys kovoti, aišku, dar dvi rungtynės. Tačiau labiausiai tikėtinas scenarius, kad CSKA jau kovos dėl antros vietos grupėje. Po Martino pražangos. Pataiko. Rusas pirmąją baudą. Minus 18 CSKA, o dabar minus 17. Nors turbūt didelė skirtumo čia labai ir nėra. Ar plus 20, ar plus 18. Svarbiausia visų pirma yra aišku pergalė. Žuklevičius. Varnas. Oje, geras perdavimas. Ir Echodas iš viršaus. Gražiai rungtynės užbaiginė. Jaunieji žalgiriečiai, tiesiog superinis perdavimas. Ir paskui, tai kur tikės iš aukštų, kad tokia situacija, kad jis paims tą kamuolį į dvi rankas ir dės jį į krepšį iš viršaus. Taip galingai, kad viršoms nebūtų jokių šansų. Paskutinė minutė jau prasidėjo. Žemaitis. Dar vienas puikus perdavimas ir dar vienas puikus metimas. Martinas Echodas, jau 22-asis jo taškas. Šiandien jis tiesiog yra neprilygstamas ir savo lygiaverčių konkurentų praktiškai po krepšiais ir nesutiko. Martinas Echodas, super. Ir dar nepamirškime, kad jis gimės 97-ais metais, kai dauguma žaidėjų gimė 96-ais. Na ką,
Žalgiriečiai Reks paskutinę ataką ir tiesiog laikys kamuolį. Iki pabaigos, panašu, kad Reks ataka. 7 sekundės, prasiveržimas, pražanga. Tai CSKA yra antroji komandinė, taip kad lyg ir nemetimo metu buvo prasižengta. 82-61, labai solidus Žalgirio startas Eurolygos jaunių atrankos turnyre. Ir paskutinės 6 rungtynių sekundės. Vienintelis klausimas, kokiu rezultatu rungtynės pasibaigs. O baigėsi tokiu Martino Echodo dėjimu. Jis šiandien figūra numeris 1. Bet Žalgiris kovojo šauniai ir kovojo šauniai visi vaikinai be išimties. 84-61 Žalgiris įspūdingai pradeda Eurolygos jaunių atrankos turnyrą. Na, o aš atsisveikinu tik labai trumpam, kadangi jau visai greitai čia ant parketo žengs Vilniaus Lietuvos Rytas ir Kievo Budivelnik, bei tas rungtynės jūs taip pat galėsite stebėti tiesiogiai per sportotv.lt, taip kad netrukus susimatome. Transliacijos rėmėjas Tony Bet.